Labą dieną, esu Donatas Brikas ir jau daugiau nei 5 metai aš užsiminėjau asmeniniu tobulėjimu ir padedu kitiems žmonėms tobulėti. Tai yra, mes, mano kompanija, organizuojame įvairius seminarus, aš pats dėstau seminarus, važinėjau pas įvairius mokytojus, iš jų mokusi ir dalinuosi tą informaciją su žmonėmis, kurie to nori. Tai yra su tais žmonėmis, kurie nori aukti, kurie nenori stovėti vietoje. Ir žinot, per visą tą laiką pastebėjau, kad yra, nu kaip su žmonėmis. Nu, dažniausiai jie sako, mes turim daug žinių, mes iš tikrųjų atrodo ir yra galimybės, bet va, ne taip jaučiuosi ir negaliu pasiekti savo tikslų. Ar ne? Ir kita dalis žmonių pasitaiko tai, kad žmonės patys nežino, ko nori. Pavyzdžiui, nori to, o kam tau to reikia, paklausiu, žmogus nežino. Iš tikrųjų neįprasmina to savo tikslo siekimo ir jie, žmogus, nu, kaip prie tų filosofija sako, jeigu kažkur plauki, tu turi žinoti, kokį uostą plauki. Tai va, kita dalis žmonių yra, kurie susiduria su tuo, kad jie tiesiog nežino, ko nori. Dar trečia dalis sako, kad atrodo viską žinau, ko noriu. Atrodo ir emocijos mano geras, bet va, nepriimu sprendimo veikti. Sakau, darysiu ir atsikeliu ryte ir jaučiu, kad negaliu to padaryti. Ar ne? Ir kažkaip atidėliojam. Žinot, yra toks, žmonės turi tokį labai gerą posakį kada nors ir nusikeliai kada nors salą. Nu, gal vėliau. Todėl, kad žmonės, nu, mato, kad bus malonu, kai tai padarys, turės gerą, bet tą malonumą gali atidėti neribuotą laiką, ne? Dar kitas yra dalykas, kad žmogus, pavyzdžiui, aš pats atsimenu, aš labai ilgai norėjau būti speaker. Ir vieno žmogaus klausiu, ką man daryti, kad galėčiau kalbėti, ne? Jis man sakydavo, eik ir kalbė. Nu, ką daryti, jeigu nori kalbėti auditorijai pasakoti. Jeigu, pavyzdžiui, nori eiti skaityti knygą, ką reikia daryti? Reikia eiti skaityti knygą. Ne? Logiška. Ir žmonės turi tos vidinius apribojimus, kad žmogus susideda savo, kad yra tam tikros priežastis, dėl ko jie negali to daryti. Tai yra mūsų stabdantys įsitikinimai. Pavyzdžiui, aš buvau įsitikinęs, kad aš negaliu dėstyti žmonėms, dėl to, kad aš perskaičiu dar tik 46 knygas, o ne 47. Pavyzdžiui, turbūt galvoju, kad jeigu perskaitysiu 47, galėsiu tai daryti. Ir ne, perskaičius 47, atsirado kitas įsitikinimas, kad reikia 48. Ir tai yra tik metaforiškas pavyzdys, bet dėja mes dažnai taip elgiamės. Mums tai trūksta kompetencijos, tai trūksta tam tikrų sąlygų, bet tai nėra aplinkybių dalykas, o tai yra tai, ką mes esame įsitikinę. Ir dar labai labai dažnai pasitaikantis veiksnys yra, kad aš viską daryčiau, aš turiu tam kompetencijos, bet žinai, man nepalaiko manęs draugai, man neleidžia žmona, manęs stabdo vyras, manęs nepalaiko vaikai ir panašus dalykai. Vėlgi tai yra tik vidinis stabdis. Iš tikrųjų, visi jūs palaiko, ir draugai, ir šeima, tai priklauso vien tik nuo jūsų požiūrio. Ir kitas dalykas, kad viskas yra ok, bet mes neduodam to starto ir nepradedame veikti. Tai yra, neturime impulsų. Taigi pats neseniai buvau Londone, labai dideliam motivuotam seminare, kurį dėstė pasaulyje numeris vienas Anthony Robbinsas, jūs tikrai tik visi jį turėtumėt žinoti. Ir ten išmokau tikrai daug įvairiausių naujų dalykų, bet kas svarbiausia, aš parsivežiau labai daug energijos. Parsivežiau labai daug noro pasidalinti tai su žmonėm. Ir parsivežiau iš tikrųjų daug motivacijos. Parsivežiau tų žinių ir praktikos, kurią jau ant savęs pritaikiau, kaip įveikti visą tai, ką aš jums ką tik išvardinau. Jeigu jums trūksta motivacijos, jeigu jūs neturite impulso, jeigu jūs patys nežinote, ko norite, jeigu jūs kažko bijote, jeigu jūsų nepalaiko aplinka, jeigu jūs turite kažkokius vidinius apribojimus, aš jūs kviečiu į savo seminarą Impulsas naujiems iššūkiams, kuriame visą tai jūs sužinosite. Jūs išmoksite pagesinti savo vidinius apribojimus, pakeisti juos kitais įsitikinimais. Jūs gausite tikrai pakankamai motivacijos, jūs žinosite, ką daryti, kad jūs suprastumėt, kad aplinka iš tiesų jūs palaiko. Jūs gausite impulsą. Jūs gausite tą impulsą, kad jūs pradėtumėte veikti. Ar ne? Ir aš dar jums pasidalinsiu su jumis, kaip tą impulsą išlaikyti nuolat. Jeigu aš šiandien gavau impulsą, ryte atsikėliau, impulso nebėra. Kaip padaryti tai, kad ryte jūs impulsą galėtumėte padaryti patys sau. Taigi, jeigu turi ambicingų tikslų, nori naujų iššūkių, kviečiu į savo 3 valandų vakarinį seminarą, kuriame aš tikrai jums duosiu visą tai, ką pažadėjau. Ir dar viena gera žinia, aš jums papasakosiu savo įspūdžius, pristatysiu savo įspūdžius ir pristatysiu jums tikrai unikalią ir puikią galimybę, kaip ir jūs, kaip galite padaryti tai, ką padariau aš, nuvykti pas Anthony Robbinsą ir
sužinoti visą tai iš jo. Ir kaip jūs galite pasimokyti pas pasaulį patį geriausią Anthony Robbinsą. Taigi iki susitikimo vakariniuose seminaruose, kur mes tikrai gerai praleisim laiką, mes gausime daug motivacijos ir kitą dieną mes veiksime tikrai daug efektyviau ir su didesniu entuziazmu. Iki susitikimo, Donatas.